Radau labai gražų palyginimą, kas laukia žmonių, kurie rūpinasi savo pensiją ir žmonių, kurie nesirūpina ir galvoja, kad viskas senatvėje bus gerai. Tai va, atkreipkite dėmesį, matot šitas bangas, atkreipkite dėmesį. Ar norėtumėt va ten eiti ir maudytis dabar? Iš vaizdo atrodo gražu, ne? Bet turbūt maudytis čia nenorėtumėt, nes labai banguota, olos. Ir manau, kad jūsų pensija, jeigu jūs nesirūpinsit, labai panašiai atrodys jūsų pensija. Todėl, kad bus ir ligos, galbūt turėsit vaikų anūkų, reikės sukti galvą, kaip kalėdoms dovanų nupirkti. Natūralu, kad kažkur norėsit pakeliauti, bet negalėsit. Ir atkreipkite dėmesį į žmonės, kurie galvoja apie savo pensiją, rūpinosi, atsipalaidavę, prašau, maudosi. Nesvarbu, kad yra didelės bangos. Tiesiog žino, kur koks baseinas yra ramesnis, yra pasirūpinę savo finansais, na ir va taip savo ramiai gali sutikti savo pensiją. Na tai va klausimas jums, ne? Verta ar neverta galvoti apie savo pensiją? Ir ar norit savo pensiją pasitikti taip, kai bus finansinės krizės ir ligos ir kitos problemos, ar norit savo ramiai? O matot, bangos didelės, bet yra apsauga. Žmonės savo ramiai va plaukioja. Ir taip pasitikti norit pensiją. Viskas yra jūsų rankose. Tiesiog kuo daugiau dėsit pastangų šiandien, kol jums liko 20 ar 30 metų iki pensijos, tuo priklauso, kaip atrodys jūsų pensija.